Ar štai šios telefone išlikusios žinutės gali atskleisti lemtingosios nakties įvykius? Kas nutiko Raseiniuose, kad 2 metukų mergytė nuo patirtų sužalojimų paniro į komą? Ar šiose žinutėse rasime atsakymą, kas sumušė vaiką? Pirmąjį kalėdų rytą štai į šį daugiabutį lėkė greitoji. Medikus čia iškvietė, kaip netrukus išgirsime, šoko ištikta pati mergytės mama, 19-metė Greta. Dabar po įvykio šis butas, naujojo Gretos draugo butas, galima nusikaltimo vieta. Kaip matome policijos tyrėjų, jis yra užplombuotas. Bet kuris smulkmena esanti ten už durų, pirštų antspaudas, koks nors daiktas, gali būti trūkstama dėlionės dalimi, kas beveik mirtinai sužalojo vaiką. Ar tai mama? Ar tai tas naujasis jos draugas? Jin paskambino, jį pasakė, kad mumis skubiai išveš į Kauną, mergaitė. Ir tie. Jūsų dukra taip paskambino ir pasakė, kad mus iš... O kas nutiko? Kas Nieka atsitiko? Jinai tiesiog ir parašė paskui žinutę. Aš negaliu kalbėti net. Jei matomai labai blogai gal buvo. Ir aš paskui jai skambinau, vėl rašiau. Jis man nebetrašė. Ir paskui sužinau, kad pareigūnai paėmė telefoną, viską atėmė. Ir nebegalėjom niekas susisiekti su jį. Kai per Lietuvą per šias kalėdas pasklido žinia apie žiauriai sumuštą vaiką, daugelis prisiminėme ir matuko istoriją, ir išulinį įmestų vaikų tragediją. Šį sąrašą galėtumėm tęsti prisimindami dar ir Bružaitės nužudytus vaikus. Bet kas nutiko prieš 3 savaitės Raseiniuose štai šiame bute? Aplankėme netoli Raseinių gyvenančią smurtą patyrusio vaiko močiutę. Jos dukra dabar įtariamoji. Jos dukros draugas, kurio bute galimai ir buvo įvykdytas nusikaltimas, įtariamasis. Pirmiausia, moteris gavo iš dukters telefoninę žinutę. Bet iš tos skambučio, iš to žodžio ir iš tos žinutės, ką jūs suprantate apie savo dukrą? Kad kažkas buvo, kad nutika labai blogo. Kad jinai kažką blogo pridirbo? Ne. Ar kad jinai tai, kai jinai mato, pridirbta, yra tai blogai, kad jinai net žodžių neturi? Kad žodžių neturi. O galite parodyti tą žinutę? O jau netrukus paaiškės, kad šios moters telefone žinučių yra ne viena. Čia, šiame susirašinėjime, vaiko sužalojimu šiandieną įtariama Jovitos dukra Greta pasakoja, kas tuo metu vyksta. Greta savo mamai žinutėse rašo, kad atsidūrė Kauno klinikose. Rašo, kad medikai jos mergytei pradeda operaciją, o ji laukia už operacinės durų. Jinai rašo, kad jinai dar Kaune. Taip, buvo ilgai ten. Rašo, kad jau Kaune, jūs klausiate, ar būna jinai prie mergytės. Jinai atsako, kad jau nebe, bet lauksiu ryto čia turbūt. Čia vidurnaktį taip atsako. Na, jai liepia išeiti iš ten. Moteris, kurią dabar matote, kurios telefone ir yra tos tik mūsų pradėtos skaityti žinutės. Ši moteris, kaip jau supratote, vardu Jovita. Ji įtariamosios Gretos mama. Ji sužalotos mergytės močiutė. O prie savęs Jovita dabar glaudžia savo mažiausią dukrą, vos 3 metukų pagrandukę. Jei ne ši mažoji, nežinau, kaip ištverčiau tai, kas nutiko vyriausios mano dukters Gretos šeimoje, prasitarė Jovita. Įsileisti mus į savo namus 44 metų moteris sutiko ne iš karto. Prabangos čia nedaug, bet namai prižiūrėti. Nežinau, ar yra dar prasmės viešai kalbėti. Mano dukra visuomenė jau apkaltino ir nuteisė. Bet jūsų laida aš pasitikiu. Jums aš papasakosiu, kaip mano dukra augino 2 savo dukrytės. Kada šalia jos atsirado tas naujasis draugas, sako Jovita. Vis dar netikinti, kad viena iš 2 mergyčių buvo sužalota. Jovitai šiandien lengviau tai, kas nutiko jos dukter šeimoje, vadinti tiesiog nelaimę. Nors visi aplink įtarė, kad tai ne nelaimė, o nusikaltimas. Kaip jūs sužinojote, kas atsitiko? Paskambino. Kas? Jos draugas. Mano dukri. Kitai, jaunesniai. Man bijojo paskambinti. Pasakė, kad atsitiko nelaimė. Nežinia, ar tai, kas nutiko, galima vadinti tik nelaimę. Po smurto protrūkio sužalotas vaikas atsidūrė reanimacijoje. Bet suprantame, močiutei taip lengviau. Visa tai, kas nutiko, vadinti žmogiškumo atspalvį turinčių žodžių – nelaimę.
Taigi po šios nelaimės, Jovitai paskambino šiuo metu įtariamasis dėl smurto prieš vaiką jos dukters draugas. Paskambino tas vadinamas jūsų dukters sugyventinis. Taip. Paskambino kitai jūsų dukrai. Taip. Ir ką jisai papasakojo? Nieko jis nepapasakojo. Pasakė, kad nelaimė, parvežu antrąją dukrytę pas jūs. Jis parvežė, išleido ir viskas. O kur pirmoji? Jau ligoninėje su Greta buvo išvažiavus. Tai jūs žinojate tik tiek. Kad atsitiko kažkokia nelaimė. Bet tai palaukit. Tai gerai, tai atsitiko kažkokia nelaimė. Tas žmogus, tas dukters draugas atveža jums vieną mergytę. Taip. Atvežė. Nes jūsų dukra su kita mergytė išvažiavusi jau į ligoninę, ar ne? Tai ką daryti, prasme, aš tokio žmogaus neišleisčiau iš namų, tu turi papasakot viską, kas atsitiko. Ne, jis išlėkė. Tiesiog aš net nesureagavau, aš kol mergaitė nusirengėm ir jis išvažiavo. Jeigu jūs manęs dabar paprašytumėt gatvėje atpažinti tą naująjį dukters draugą tarp daugybės kitų jaunų žmonių, nuoširdžiai sakau, neatpažinčiau. Mat jo visai nepažinojau, pasakoja Jovita ir atvirauja, mačiusi jį viso labo kelis kartus. Dabar jai pačiai tai atrodo keistai. Kai tai atsitiko, dabar man daug kas atrodo keistai, svarsto moteris. Keista, dėl ko jos vyriausioji dukra Greta tiek nedaug pasakojo mamai apie naująjį draugą. Keista, dėl ko susipažinusi su naujuoju draugu staiga paliko išsiskyrė su dvinukių dukryčių tėvu. Nors jie jau gyveno kaip šeima, stebisi Jovita ir svarsto, o gal tas naujasis draugas Vytautas 19-metei Gretai pasirodė turtingesnis? Mano dukra visą laiką gyveno čia su manimi kaime, o tas jos naujasis draugas Vytautas turėjo butą mieste, Raseiniuose. Kodėl jūsų dukra susižavėjo tuo Vytautą? Ką jin ten pasirado? Net neįsivaizduoju, ką ten galėjo rasti. Gal kad ta mašina, gal tas, kad buts. Tokias atrodė kad toks truputėlį turtuolis, ar ne? O kai antrąją kalėdų dieną į Jovitos Gretos mamos duris, į sužalotos mergaitės močiutės namus, pasibeldė policija, moteris net neiš karto suprato, ką čia tie pareigūnai kalba. Įtariame, kad jūsų dvimetė anūkėlė kalėdų išvakarėse buvo sumušta. Turime nustatyti, kas tai padarė, kaip ir kada, pranešė Jovitai netikėti svečiai. Tai išgirdus močiutės galvoje ėmė dėliotis dėlionė, mat kuomet dar iki policijos apsilankimo čia į Jovitos namus kelioms minutėms užsuko jos dukros draugas, numetė nesužalotą anūkėlę ir dingo, moteriai buvo visai niekas neaišku. Apie tokį visą Lietuvą sudrebinusį smurto prieš vaiką scenarijų net pagalvoti negalėjau, sako Jovita. Kaip jis atrodė tada, kai atvežė mergaitę? Nu, ramus. Girtas, negirtas. Ne. Vyzdžiai išsiplėtė. Nepastebėjau to, nes neturėjau laiką žiūrėti. Mhm. Nes su anūkyte ant rankų buvau. Tai jūs čiumpate į rankas kitą savo dukters mergytę iš dvinukių poros, ar ne? Bandote kažką ją lyg nurengti, lyg kaip čia, kas čia atsitiko. Ir jo jau nebėra. Ir jo jau nebėra. Ir nebėra. Jis iš principo pabėgo. Galima sakyti ir taip. Bet ką jūs galvojat? Smurtas? Iš karto pagalvojat apie smurtą? Ne. Kad kažkas primušė jūsų anūkytę? Aš nežinojau, kad dar primušta. Mes nežinojom. Ką jums papasakojo, kas kažkas tyrėjas paskambinęs? Jo, policija turbūt, kai atvažiavo. Tai kaip jūs suprantate, kokio ten didumo tas smurtas buvo? Tai kiek suprantu, labai didelis. Jeigu vaiks reanimacijai sudaužytų. Savo mergyčių ji nepaleisdavo iš rankų, pasakoja mums Gretos mama mergyčių močiutė Jovita. Ji visada ir visur buvo kartu su dukrelėmis. Štai pažiūrėkite, mano namuose pilna anūkėlių nuotraukų, rodo moteris. Štai čia dukra su mergytėm nuvažiavo pažiūrėti žydinčių saulėgražų. O čia jos prie jūros. O čia švenčia dvinukių dviejų metų gimtadienius. Jums gal ir sunku patikėti, sunkiai renka žodžius Jovita, bet dvinukės tai visas mano dukters gyvenimas. Juk mylėti vaikus ir palikus pirmąjį gyvenimo vyrą, dvinukių tėvą, pamilti kitą vyrą, juk tai vienas kitam neprieštarauja, šiek tiek retoriškai klausė Jovita, Gretos mama.
Ką jūs esate girdėjusi ir kiek dukra jums pasakodavo apie, apie savo draugą? Niekam beveik nepasakodavo. Bet jūs žinodavot, jūs žinojot, kad jis yra. Ar jinai pasakojo, kad vat, jie dabar kartu gyvena? Nu kažką, kažkokius. Jau, kad važiuoju pas jį svečius, pabūn, parvažiuoju. Nu kažkokį, bet šiaip kaip jin su juo susidėjo, tai nu, pasikeitus kažkokia buvo. Ką jūs pastebėjot? Uždaresnė. Savo tam telefon, nu kaip, įlindus, bet jinai rūpindavos viskom, bet telefonse iš rankų neiškrisdavo. Aš nežinau, kodėl. Tokio, einu, pasikalbėsiu. Ir jinai su juo kalbėdavosi, tai ne juo. Prie jūsų? Ne, ne. Prie mūsų nekalbėdavosi. Prie mūsų, su juo nekalbėdavo. Jūs iš vis nesate girdėjusi, kad jūsų dukra jums girdint kalbėtųsi su tuo savo draugu. Jo, jis visą laiką išeidavo. Visą laiką išeidavo. Jums tai netrodė keista? Keista. Ir numatyti. Iš pradžių nepagalvojau, bet va dabar, kaip va, šitaip įvyka, iš tikrųjų pradėjau galvoti, kodėl jis išeidavo. Ir kodėl jis atvažiuoja, tai sakau, gal pakvies kavos arbatas. Ne. Jis laukia mašinoje? Jo, jis sėdi mašinoje. Tas draugas sėdi mašinoje, jo, kol jūsų... Jo, laukia, susiruoš. Tai kiek kartų matėte jūs šitą vadinamą dukters draugą? 3-4 kartus. Akimirkai taip. Įėjai, išėjai. Arba mašinoje kiemą. Žodis po žodžio. Ir vėl. Tik dabar jau kita Ila ima lysti iš maišo. Ką jūs šiandien žinote apie dukters draugą? Pati, iš nuogirdų, iš kaimynų kalbų. Kokios kalbos jūs pasiekė, kokios žinios jūs pasiekė? Blogos žinios apie jį sklinta. Labai blogos. Ką žmonės kalba? Kad narkomanas, kad platintojas visoks. Nu, matėt žmogų, kur darbo neturėtų, tur gerą mašiną, ne būta gerą ir nieko nevyktų, tai ir šitaip gyventų. Nieko nedirbo oficialiai, o nestokoja. Nu. Nevargsta. Nevargsta. O gal vaikas kūčių vakarą žaisdamas netyčia ką nors labai brangaus išbarsti? Ką nors labai brangaus, kas priklausė tam paslaptingais dalykais besiverčiančiam Gretos draugui? Gal tai sukėlė to vyro spontanišką pykčio priepolį? Dabar aš kaltinu save. Kodėl tuo metu leidau dukrai spręsti pačiai? Kodėl neuždraudžiau jai po skyrybų su pirmuoju draugu iš karto apsigyventi pas kitą draugą, pas nežinia kokį vyrą, graužėsi Jovita? Jei būčiau pareikalavusi, kad Greta su vaikais grįžtų į mano namus, gal mano mažoji anukytė dabar būtų buvusi sveika, svarsto moteris. Jūs iš tų mamų, kurios priremtų savo dukrą prie sienos ir lieptų išsipasakot? Jau dabar tai taip. O tada pagalvojot, ne? Aš jį labai pasitikėjau. Aš žinau, kad nepadarys jokios kvailystės. Kodėl? Iš kur toks įsitikinimas? Kodėl toks tikėjimas? Nes, sakau, toks žmogus... Geras. Sutiktumėt, pamatytumėt, kokį gerumą yra žmogus.